Kūrybiškumas, kai stengiasi gražiai piešti. Kūrybiškumas tai yra tavo rankų padarytas darbas. Sukuria, kur labai reikalingus žmonėms dalykus ir ten linksma būna. Kad jis garsėtų. Nes gali po to tapti ten mokslininku. Dėl to, kad sukuri pasauliui padėti gyventi. Nes todėl, kad labai gerai, jeigu kažkokį paveikslą sukuri gerai ir gražu būna pasikabinti ant sienos ir būna labai gražu. Dėl to, kad jie tingi kūrybiškai būti. Tingi gal. Pavyzdžiui, tinginiai būna. Nebūti tinginiais, išmokti būti, nemiegoti visą dieną, o kažką veikti, daryti.